Penktadienio rugpjūčio 9 dienos Jurbarko žiniose matysite rajono mero Skirmanto Mockevičiaus kreipimasis dėl šaukiamo neįlinio savivaldybės tarybos posėdžio. Mantvilių girininkijoje polisiavo Tauragės krašto skautai. Girdžiuose pirmą kartą vykęs penktas Lietuvos triatlono taurės etapas paliko gerus įspūdžius ne tik organizatoriams, bet ir vietiniams gyventojams. Gerbiami Jurbarko rajono bendruomenės nariai, Liepos 30 dieną Jurbarko rajono savivaldybės administracija sukrėtė netikėtą žinią apie specialiųjų tyrimų tarnybos atliekamą tyrimą. Po tokiais atvejais įprastų procesinių veiksmų savivaldybės administracijos vadovams pareikšti įtarimai dėl galimo piktnaudžiavimo, dokumentų klastojimo ir turto švaistymo. Kadangi vyksta ikiteisminis tyrimas ir nei savivaldybės administracijos direktorė Vida Rekešienė, nei direktorės pavaduotojas Darius Juodaitis neturi teisės atskleisti jokių šio tyrimo aplinkybių, noriu informuoti Jurbarko rajono bendruomenę, kokios priežastys iššaukė korupciją prilyginamus kaltinimus. Jurbarko savivaldybė gavus švietimo ir mokslo ministerijos finansavimą 2018 metais rudenį buvo pradėtas Naujamiesčio pagrindinės mokyklos sporto aikštynų atnaujinimas. Pasiūlysi mažiausią kainą, viešųjų pirkimo konkursą rangos darbams atlikti laimėjo uždara akcinė bendrovė Voverės namai. Pagal pasirašytą sutartį sporto aikštynų atnaujinimo darbai turėjo būti baigti iki 2019 metų spalio 2 dienos. Nors uždara akcinė bendrovė Voverės namai savivaldybės administracijai buvo pateikusi garantinį raštą 2019 metais išbaigti aikštynų atnaujinimą ir dalis pinigų įmonė buvo išmokėta 2018 metų pabaigoje, įduotų įsipareigojimų neįvykdė. Teisėsaugos institucijos nustatys, ar pinigai pervesė dėl savivaldybės darbuotojų netidumo, klaidų, piktnaudžiavimo, dokumentų klastojimo, ar tai buvo statybos įmonės gudriai susuktas ir įvykdytas sukčiavimo planas. Noriu patikinti, jog administracijos direktorė Vida Rekešienė ir direktorės pavaduotojas Darius Juodaitis dėjo labai daug pastangų, kad aikštyno atnaujinimo darbai šiemet būtų toliau vykdomi. Kvietė įmonės direktorių, statybos vadovą, siuntė jiems pretenzijas ir reikalavimus vykdyti darbus pagal nustatytą grafiką. Nors šie asmenys atvykdavo į susitikimus, o juose žadėdavo darbus vykdyti pagal grafiką, pažadų netesėjo. Todėl sutartį su įmonė savivaldybės administracija nutraukė, o visą medžiagą dėl paaiškėjusios įmonės vadovų nusikalstamos veiklos administracijos direktorė Vida Rekešienė perdavė Kauno apygardos prokuratūrai. Kauno apylinkės teismo Kauno rūmų ikiteisminio tyrimo teisėjos nutartimi abu Jurbarko rajono savivaldybės administracijos vadovai laikinai nušalinti nuo pareigų. Vida Rekešienė neleidžiama dirbti iki lapkričio 2 dienos, Dariui Juodaičiui iki lapkričio 1 dienos. Vykdydamas teismo nutartį, priėmė potvarkį nušalinti juos nuo pareigų 3 mėnesiams, o administracijos direktorės pareigas laikinai eiti pavedžiau teisės ir civilinės metrikacijos skyriaus vedėjai Rūtai Vančienei. Ar savivaldybės taryba pasitikė administracijos vadovais, kuriems pateikti kaltinimai, turi spręsti rajono gyventojų išrinkti savivaldybės tarybos nariai. Todėl inicijavo administracijos direktorės ir jos pavaduotojų atleidimo iš pareigų praradus pasitikėjimo procedūrą. Neįlinė tarybos posėdį kviečiu rugpjūčio 30 dieną 15 valandą. Jame savivaldybės tarybos nariai turės galimybę slaptų balsavimų išreikšti savo nuomonę dėl administracijos vadovų tinkamumų užimti pareigas. Gyvename civilizuotoje teisinėje valstybėje, todėl neįlinėme tarybos posėdėje turėsime pasverti ir įvertinti visas rizikas. Vida Rekešienė ir Darius Juodaitis turi procesinę teisę apskusti aukštesniam teismui nutartį dėl laikino nušalinimo. Ir jei nutartis dėl jų nušalinimų būtų panaikinta ir teismas konstatuotų, jog šios priemonės taikytos nepagrįstai, o iki teisminis tyrimas būtų nutrauktas reabilituojančiais pagrindais, Vida Rekešienė ir Darius Juodaitis galėtų pagrįstai reikalauti žalos atlyginimo Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodekso nustatytą tvarką. Kol kaltė neįrodyta, įstatymai reikalauja laikytis nekaltumo prezumpcijos. Kreipiuosi į visą Jurbarko rajono bendruomenę, savivaldybės tarybos narius, prašydamas suprasti susidariusią situaciją ir neskubėti smerkti ar kaltinti direktorius ir jos pavaduotojų, o leisti teisėsaugos institucijoms dirbti savo darbą. Kurstoma nuolatinė įtampa trukdo savivaldybės administracijos darbuotojams tinkamai atlikti savo pareigas, todėl noriu visų paprašyti rimties ir atidumo teikiant viešasias paslaugas gyventojams.
Jurbarko savivaldybė į tokią padėtį patenka pirmą kartą ir mums visiems tai gali tapti gyvenimišką pamoką atsargiau vertinti sutartį, pasirašančias įmonės ir jų dalinamus pažadus. Vasaros atostogų metu vaikai mokosi dar intensyviau negu per mokslo metus, tik tai daro kitaip. Tuo buvo galima drąsiai įsitikinti apsilankius visą paskutinę Liepos savaitę Mantvilių girininkijos kieme vykusioje Tauragės krašto skautų stovykloje. Skautiškos vasaros stovyklos vyksta kiekvieną vasarą ir jose skautai gali pajusti tikro stovyklavimo gamtoje dvasę. Nuostabi gamta, žemė nuklota miško kilimu, netoliese tekanti upė, vakarai prie laužo, ant kurio visą savaitę verdamas, maistas, bei naktiniai žygiai ir kitos įvairios užduotys ypatingai ilgai išlieka pačių mažiausių skautų vilkiukų atmintyje. Neretai visus metus iki kitos stovyklos. O ką skautai veikia čia visą savaitę? Visą savaitę mes malkas rinkom, įkapojom, padarėm, iškirtėm kelius medžius, kad netrukdytų, pasidarėm virtuvėlę mini, pasidarėm nuo lietaus, kad nesušlaptų, nebūtų drėgnos tos palapinės. Mes visą savaitę visi bendravom, kažką tai veikėm. Kaip galima sakyti, niekad nestovėjom vietoj. Mes visą savaitę dirbom, žaidėm, labai daug ką veikėm. O sakykit, kodėl jūs patapot skautais? Kas jums čia taip labai įdomu tame skautavime? Labai įdomu, galima išmokti kirs medį, pjauti su priokliuku. Gali laikyti kirvį taisyklingai. Aš į skautus įstau, iš pradžių maniau, kad tai cool, nu, kieto ar kažkas panašiai. Bet dabar supratau, kad tai yra ne cool, o šunų tobu. Tai gerai. Kaip oras buvo šią savaitę? Lepinu jūs, nelepinu? Na, ar saulės daugiau buvo, ar lietaus? Viena... Visada gerai buvo, tik tais vakar palėjo. Tik lietaus buvo daug. Labai daug. Ne, lyjo iki pat ryte dar lyjo. Papasakok man, kas įdomiausia būnant skautų? Ko, pavyzdžiui, negalima galbūt daryti būnant skautų? Negalima... Beveik visko daryti, negalima lakstyti, kirsti reikalingus medžius. Negalima muštis, tramdraukauti, mylėti kitus. Tai koks yra skautų šūkis? Dievui, tėvynei, artimui. Pasak šios stovyklos vadovų, brolių Vyčių, Mindaugo ir Andriaus, skautiškų stovyklų tikslas yra populiarinti fizinį aktyvumą vaikų tarpe, jaunimui formuoti neigiamą požiūrį į žalingus įpročius, skatinti moksleivius vesti sveiką ir aktyvų gyvenimo būdą, plėtoti draugiškus tarpusavio santykius. Svečiuojusi pas jūs čia tokį gražų penktadienio vakarą, tai jeigu neklystu, jūs jau čia penktą dieną. Tai kas čia vyksta, kokia stovykla, iš kokio krašto susirinkę skautai, kiek čia jų? Čia vyksta Tauragės krašto skautų stovykla, pavadinimo miško simuliatorius, taip esam jau čia penkta diena, kas padeda įsikūrinėti stovyklavitį, tai jau jiems septinta diena, sekasi tikrai gerai, gavom ir daug saulės, daug lietaus, tai viskas kol kas puiku. Tikra lietuviška vasara. Kokia šios stovyklos tema šiemet? Tai yra kaip ir žaidimai, kiekvieną dieną eini vis kaip ir per kitą lygį. Kiekvieną dieną vis aukštesnis lygis, tai stengiamės pasiekti tą maksimalų lygį. Kiek skautų čia yra? Iš vis stovyklautojų turim 88. Tai toks gražus skaičius, nei daug, nei mažai. Aš matau, kad skautai yra, aprangai visų beveik ta pati, bet skiriasi kaklaraiščiai, skiriasi amžius jų. Ir netgi, sakyčiau, pasiskirstimas toks, vienur 5, kitur 14, kitur 15. Kodėl toksai skirtingas yra skaičius būrelyje tų skautų?
Čia yra tiesiog stovykloje suskirstyti vaikai į skiltis, gyvena amžiaus grupėm, tai yra patys mažiausi vilkai, kurių amžius yra nuo 60 metų, paskui gyvena vyresni, visi likę iki 17 metų, suskirstyti atskirai berniukai mergaitės į pastuklės, dėl to tokie ir yra skaičiai skirtingi, ir, o jau paskui vyresni vadovai eina kartu. Tai šis stovykla yra, vyksta kartą metuose? Taip. Kiekvienam krašte vyksta savo stovyklos, tai mūsų krašte vyksta vieną kartą metuose. Ir kas 5 metus vyksta stovykla, kur susirenka skautai iš visos Lietuvos. Tai tokią stovyklą turėjom praeitą vasarą Rumšiškėse, kai šventėme skautų 100 metį ir turėjom beveik 3000 skautų. Kas buvo veikiama šios savaitės metu? Turėjom žygių dieną, kuri vadinasi... Gaudėm pokemonus. Tada turėjom iš Mario... Žaidė Mario, turėjom nugalėt bosą ir išgelbėt princesę. Tada statėm, žaidė Minecraftą. Na, šiandien vakaro, jūsų vakaro rikiuotėje girdėjau ne viename šūkėje panaudotą žodį kliūtis, kliūčių ruožas. Taip. Kas čia buvo? Taip, tai visi skautai keliavo per tam tikrą padarytą maršrutą ir vykdė įvairius išbandymus. Ir taipogi buvo... Ir purvo, ir vandens, tad tikrai turėjo progą pasidžiaugti visais miško malonumais. Ir išbandyti savo jėgas, aišku. Aš žinau, kad jūs tikrai esat va, tie skautai, kurie užaugot nuo na, tų pačių mažiausių, ko gero, kuriuos dabar šiandien matėme. Tai, na, tas jūsų visas ėjimas per skautus, ką jis jums davė gyvenime? Tai aš tiesiog neįsivaizduoju gyvenimo be skautų, tai tiesiog man davė toks, koks aš dabar esu. Visiek skautai žmogų padaro savarankišką. Žmogus, būnantis skautų, geba kur kas kitaip mąstyti ir visai kitom akim mato gyvenimą. Aš manau, kur kas geresnėm nei paprasti žmonės. Nu va, ir būnant skautose gauni arbūzą dovanų, irgi gerai. Ir turi pasidalinti su 400 vaikų. Taip. Rugpjūčio 4 dieną nuostabiame Girdžių miestelyje pirmą kartą vyko Lietuvos taurės triatlono varžybų 5 etapas. Jis ypatingas buvo ne tik tuo, jog pirmą kartą vyko Girdžiuose, bet kad jame skirtingai nuo ankstesnių šių metų startų atletai varžėsi ilgo nuotolio triatlono distancijoje. Plaukė 1 km 900 metrų, dviračių mynė 90 km ir bėgo 21 km 100 metrų. Atletai varžėsi ne tik asmeninėje, bet ir komandinėje įskaitose. Triatlono pradedantieji ir visi, kuriems pusės geležinio žmogaus distancija buvo per ilga, jėgas galėjo išbandyti trifan starte, kur dalyviams reikėjo nuplaukti tik 200 metrų, numinti 10 km dviračių ir nubėgti 2,5 km. Šioje rungtyje buvo galima pamatyti ir Girdžių seniūnijos seniūną Mindaugą Dilį su dar dviem girdžiškiais. Visi jie triatlono varžybų dvasia gyvena dar ir visą šią savaitę. Pūžiai yra labai nu, sunku iš tikrųjų apibūdinti juos, nes buvo labai daug dirbta, stengtas ir viskas bėgte, lėktės. Kaip sakiau, manęs paklausė, sako, kodėl tu tik toj rungty dalyvauja, didesnės rungtys nedalyvauja, gar sportuoju ar nesportuoju. Aš sakau, aš sportuvau savaitę dvi prieš tai, savo maratoną nubėgau. Bet jeigu apie renginį, renginys iš tikrųjų tikrai pavykęs, labai gera nuotaika, oras tikrai buvo, nežinau, kas čia mus taip prižiūri ir tą orą užsako. Bet jeigu dar prieš dieną galvojam, kad žvirkelio kelias, maršrutas, kurio bėgs sportininkai, yra dulkėtas ir labai dulka, mes taip pagalvojam, kad būtų gerai, kad kas nors pašlapintų ir gavosi, kad vakare iš vakaro prilyjo ir jau sekančią dieną mes jau neturėjom rūpesčių dėl dulkėto kelio. Patys sportininkai atvykę į svečius, ne vieno negirdėjau, kad būtų sakę, jog čia kas nors buvo ne taip. Jie labai džiaugiasi ir tikrai trasos geros, dviratininkai labai gyrė trasas, mūsų keliai, gamta graži, jie tikrai nori čia sugrįžti. Tai įspūdžiai yra kuo puikiausi, Girdžiai šiuo atveju ne tik padėjo suorganizuoti triatlono taurės organizatoriams šį renginį, bet ir patys sudalyvavo šitam renginį. Ir džiugu, aišku, gaila, kad Jurbarkietis tik tai vienas dalyvavo, bet
mūsų girdžiai ne tik individualiai sudalyvavo Trifun trasoje, trys vyrukai, vaikinai, o dar ir sugebėjome išstatyti komandą Trifun estafetėje, kurioje seniūnas Mindaugas Dilys, tai aš bėgau 2,5 km, Linas Klijūnas, seniūnaitis Girdžių, dabartinis, jis minė dviračių 10 km ir Ramūnas Budrius, buvęs seniūnaitis, dirba policijoje, jis plaukė 200 metrų. Tai sugebėjom iškovoti trečią vietą estafetėje komandinę, bet esmėnė tame, kurią vietą iškovojo, svarbiausia, kad visi turėjo galimybę būti šalia profesionalų, kurie tikrai šio triatlono kaip ir pradininkai, ta ilgoji trasa, tai mes čia su ta Trifun trasa tik tai mėgėjams pasitreniruoti ir išmokti suprasti, bet jie, jeigu pusė geležinio žmogaus trasa vienintelė iš visų triatlono turnyro etapų yra vieną kartą daroma ilgiausiai, nes sportininkai palaipsniui prieina prie tokio didesnio krūvio, tai jeigu mergina ateina, laimi įveikusi kilometro 900 metrų plaukimą, po to sėdant dviračiu ir 90 km numina ir po to grįžus dviratį pastato ir dar bėga 21 km ir sugeba grįžti į finišą ir aplenkti ne vieną vyrą profesionalą bėgantį, tai jau verta susimastyti apie žmogaus galimybės, jo sveikatos galimybės. Tai tikrai girdžiai skaitome svetingai priėmė sportininkus, sudarėm galimybės jiems ir po varžybų maitintis čia, kas buvo irgi staigmena sportininkam, nes sakė, kitose etapuose nėra buvę, kad būtų atvažiavę maitint, bet mes pamastėm, kad verta visą dieną iki 16 valandos jie rengiasi trasoms, būna pusiau nedavalgę, kad įveikt trasą, o po to visą dieną dar laukia įteikimų apdovanojimų ir po to dar turi grįžti namo, tai valgymas yra būtinas, privalomas. Tai mes ir tuo pasirūpinom, kad tai įvyktų. Taip kad tiek sportininkai, tiek Girdžių gyventojai, girdėjau, tikrai atsiliepė kuo puikiausiai apie šitą renginį ir nori, kad šitas renginys sugrįžtų. Jaunimas, tarp kitko, Girdžių, kurie matė ir jie savanoriavo, kaip jų kraštiečiai, vaikinai sportavo, jau jie nori, jau jie rengiasi kitiem metam, nori dalyvauti, nori ruoštis, nesako, mes dabar tik savanoriavom, bet mes jau norim patys išbandyti trasą. Taip, kad šitas renginys įkvėpė visus vietinius gyventojus, galbūt ir rajono gyventojus, kad kitais metais mes labai tikimės, kad triatlonas sugrįš į Girdžius ir bus galimybė dar kartą pamatyti tokį puikų renginį. Kviečiame pasigrožėti Lietuvos triatlono taurės penktojo etapo vaizdais užfiksuotais pačių varžybų organizatorių. Unending is the flow of rivers and streams, like the sun and moon, they end but to begin anew, like the four seasons, they pass away. Oh,
ekskursijos, tai fainai, bet dviračiu nepatiko, kad 10 ratų, nes skaičiuotai pats nesusikaupi suskaičiuot. Vis dar smagu, bet pradžia baisu, pabaiga labai smagu. Labai patiko, labai patiko, aišku, visai galvoju, gal ką nors kitą kartą individualiai visą rungtį atlikti triumfan, bet pirmiausia, reikia išbandyti lengvesnės rungtys, kad žinot savo galimybės ir svarbiausia, visų susibūrimas ir gera nuotaika užkreičia, tai tikiuosi, kad tai tęsim ir toliau. Plaukti buvo lengviausia. Aš nežinau, dviračiai, žinokit, nevažiavus 10 metų buvau normaliai, tik su vaikais biškį pavažinėjau. Tik reikėjo ant greičio, nepavažiuoju. Šiaip, mergaitė mūsų viena gerai plaukia ir bėga. Galvojom pabandyti, abidvins ir sudalyvavom. Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Sugrįžus namo ir užsukus nors trumpam į svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių. Pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum.